Laidą pristato klinika Tomografija. Ligų diagnostika, gydytojų specialistų konsultacijos ir gydymas. Laidoje Sveikatos kodas sužinosime, kad aukštas kraujospūdis didžiausias ne tik širdies ir kraujagyslių priešas. Profesorius Kuteri atvykęs iš Romos kalbės apie tai, kaip kraujospūdis pažeidžia galvos smegenis. Kaip padėti kamuojamiems galvos skausmų, svarstysime, kodėl Lietuvos vyrai gyvena trumpiausiai Europos Sąjungoje. Būkime kartu!